Deeper Sonaras. Geriausia dovana kiekvienam žvejui. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas. Labas rytas, bičiuliai. Kaip jūs supratot, esam ant Kuršių marių ledo. Saulius atostogauja, tad buvau pakeltas pagaliau nuo atsarginių suolelio. Tikrai sutryniau ne vienu šortus sėdėdamas, užtruko. Bet pagaliau mes čia, Kuršių marios, žiema, jį irgi pagaliau atėjo į Lietuvą. Tikra žiema, kai užšala vienas didžiausių Lietuvos telkinių ir vienas smagiausių, kuris traukia visus Lietuvos meškeriotojus dėja šiais metais dėl visiems suprantamų sąlygų tikrai ne kiekvienas gali čia atvykti. Man kompanija šiandien palaiko bičiuliai Saulius iš Koto, Laimis iš Laivyno, be abejo Rokas, Kuršių marių didysis žinovas. Na ir mes su Algiu šiandien bandysim pagauti dryžuotą žieminį Kuršių marių ešerį. Pažiūrėsime, ar jų dar likę, ar jie kimba žiemą ir pakalbėsime apie tai, kaip juos medžioti, kaip jų ieškoti, gaudymo techniką. Gana skirtingai visi gaudysim. Aš manau pradėsiu nuo velnio, kaip tik šiuo metu ieškau savo mėgstamiausio velniuko. Ir jų tikrai yra ne viena ir ne dvi variacijos. Ir tiesiog reikia surasti tos dienos tinkama ir pažiūrėti, ką mes čia turime. O, 3 metai berods atgal, kai Kuršių mariose buvo tinkamas žvejybai ledas. Va. Tai, manau, startuosiu nuo tokios sistemos. Apačioj 2 šokliukai. Viršui dropšotinis kabliukas ir dėsim dropšotinę gumą. Kai ešerys neaktyvus, o aktyvumas, aišku, šiandien dar neatsakytas klausimas. Tai aš mėgstu pradėti su būtent tokia sistema, viršuje dropšotinė guma. Turiu tikėjimo, kad būtent tokia sistema suvilioja neaktyvų ešerį. Jeigu jis aktyvus, tada geriau gaudyti šiek tiek kitokią sistemą, nes kai dažni kibimai ešerio, dropšotinė guma paprastai nutampo, pastato ant kabliuko nepatogiai ir velnio žaidimas suprastėja. Tai aktyviam esant ešeriui reiktų rinktis kitą sistemą, apie tai irgi kalbėsim šios dienos laidoje. Na, kol kas, manau, reikia grėžti pirmą eketę ir pradėti žvybą, nes žiauriai pasilgau už to žvybos.
pirma kėtė, pirmos viltys. Kebra irgi bando sugauti savo pirmuosius ešerius. Iškart pasinaudodamas progą, didelis ačiū Ventainės sodybai, kuri mus priėmė, paskolino priekabą, leido įsikurti. Ir kaip ir visą laiką, visus metus yra gimtasis Fišongidų uostas. Vasarą, aišku, kviečiam visus atvykti, pasinaudoti roko paslaugoms. Na, o šiandien žiema, džiaugiamės ją ir ieškom ešerių. Pradėdamas žūklę, aš visą laiką, ne, apsidarai, aišku, aplinkui, maždaug susigalvoju kryptį, į kurią pusę keliausi. Ir ekečių viena nuo kitos šalia stengiuosi labai arti nedaryti, nes nematau tam tikslo. Velnio žvybos, velnio principas yra, kai su juo patrankai į dugną, padaužai į dugną. Aš tikiu, kad na, prisišaukė ešerį iš ganėtinai toli ir tarkim 20-30 metrų atstumo aplinkui esantis ešerys, na, jis vis tiek anksčiau ar vėliau sureaguoja į tą stuksenimą ir ateina pažiūrėti, kasgi čia apačioj ant dugno darosi, kas čia beldžia į tą dugną. Tad, tarkim, einant ir ieškant ešerio, nerekomenduoju grįžt arčiau eketės negu, tarkim, 30, gal net 50 metrų atstumų vieną nuo kitos, iki tol, kol sulauki pirmojo kibimo. Kai sulauki pirmojo kibimo, aišku, tada jau galvoji, kad galbūt kažkur šalia yra ešerys, jis dažnai į tam tikrą pusę yra susiorientavęs, tai jau sulaukus kibimo verta kelias eketės šalia vieną kitos pasidaryti ir paieškoti tada arčiau. Šiandien, ką atvažiuodamas pastebėjau, kad visiškai nėra sangrūdų ledų. Ledų sangrūdos irgi yra labai neblogas toks, kaip pasakyti, dalykas užsikabinimui, už to, kurgi ieškoti ir kurgi gręžti eketės. Paprastai jos susiformuoja tose vietose, kur kažkokios yra ant dugno anomalijos, galbūt kažkokie šiokie tokie, aišku, marios yra ganėtinai lygios ir tų dugno perkritimų čia nėra daug, bet vis tiek sangrūdos ledų formuojasi tokiose vietose, kur kažkas tai yra, galbūt dugno pokyčiai ir šalia sangrūdų visada vertėtų pabandyti, tačiau šiandien jų nėra, tai tiesiog galbūt naudodamiesi ilgametę patirtim, judėsim į tam tikrą pusę, manau galbūt artėsim link Rusijos sienos, nes kiek žinome, toj pusėj pagavimai tikrai yra gana solidus ir panašu, kad ešerys, na, jis visą laiką bazuojasi labiau į tą pusę, į rusišką marių dalį. O kol kas, manau, kad reiks keisti eketę, nes 30-50 pakelimų, padaužimų, nieks nesureaguoja, dyperis irgi nerodo jokios gyvybės ir susidomėjimo mano šokliukais ant velnio, tai nėra tikslo iš tikrųjų užsibūti eketėj vieno ir reikia ieškoti, judėti, grįžti ir galų gale turėtume būti apdovanoti. Labai pasilgau už to žvejybos, žiauriai. Ir jeigu nam Lietuvos gale, Kauno mariose, ežeruose ledas buvo ir pernai, ir užpernai geresnis, prastesnis, tai pas mus Klaipėdoje čia šitam gale su juo buvo sunkiau ir ta žeminė žvejyba jau atrodė, kad jau gal to žiemos niekada ir nebus, bet jinai ėmė ir atėjo. Atėjus į naują eketę, visą laiką kokie 10-15 labai greitų stuktelėjimų padarau. Ir tada jau stengiuosi atrasti tą dienos ritmą, kuris geriausiai vilioja. Tada jau darau
šiek tiek ilgesnės pauzės. Maždaug taip stukt. Vienas, du ir keli. Stukt, vienas, du ir keli. Ir tam tikrais periodais darau dar ilgesnę pauzę. Šiek tiek padrebinį būtent tą viršutinę drapšuotinę gumytę, kuri plevesuodama šiek tiek aukščiau virš šokliukų papildomai vilioja ešerį. Be abejo, turiu su savim šiandien ne tik velnę, bet ir paruošęs dar vieną meškerytę švytuokliai arba blizgutiai. Būna tokios dienos, kad prisikvietus žuvį su velniu, nori jisai tas ešerys tambesnio kasnio ir labiau reaguoja į blizgį arba į švytuoklę. Na, diena visa prieš akis, išbandysim viską. O dabar norisi pagauti kažką. Pamatytą magišką sargelio linktelėjimą. Kaip aš sakau, spiningautojai turi visą sezoną tą būtent kibimą jaučia į ranką. Ne? Dažniausiai žvejojam su gerais įrankiais ir būtent lauki to stukti į ranką, ar ne? Kažkokio su vobleriu gaudant, su guminuku. Visas kibimas pareina į ranką. Velkiautojai, ar ne, išgirsta kibimą, kai sučerškia ryte stabdys. Ir akys per sezoną pasilgsta to linktelėjimo sargelio, tas magiškas, kai beldi su tuo velniuku. Įtempi valą ir klinkt. O paskui po žvybos prieš užmigdamas matai tą vaizdą akysę. 5 metrai gylio, 5 su truputėliu. Kaip jau sakau, čia tokį gana dideliam plotė kažkokį ženklesnį perkritimą atrasti sunku. Galbūt į tą pusę, ne galbūt, žinom, kad į tą pusę yra ir yra šioks toks kritimas, bet čia nieko panašaus, tai tiesiog eisim per reketę, žiūrėsim ir lauksim, kol kažkas atsiras, kažkoks susidomėjimas, kol kas nieko nesimato. Dar vienas momentas, už kurio irgi ieškant žuvies galima užsikabinti, tai yra tos skaidresnio ledo plotai. Aišku, dabar yra užšalęs, marios užšalusios su sniegu ir praktiškai, na, mat, skaidriausias ledas, kurį čia tenka pamatyti, tai va toks. Bet reik manyti, kad kažkiek vis tiek pro jį prasiskverbia šviesa ir irgi tikrai dažnai pasiteisinę yra, kad būtent atėjus ant skaidraus ledo, neapsnikto ledo ir išsigrėžus sekėte kažkur šalia, pavyksta suvilioti ešerius ir pavyksta suvilioti daugiau negu šiaip belekur išsigrėžus. Tai irgi tai reiktų atkreipti dėmesį ieškant. Reik tiesiog nestovėti vienoje vietoje, nes čia panašus dalykas yra įspiningavimą. Eini, greži, ieškai, kol sulauki kibimų ir tada jau kažkurioj zonoj gali sugauti ir daugiau žuvies.
yra. Oho. Pirmas šių metų marinis siaubūnas. Nežinau, ar galim skelbti, kad jau atsidarėm šiemet su šitu. Bet kokiu atveju, buvo kibimas. Pakirtau. Ištraukiau, gal ir didesnis koks atplauks. Gal mes judam į teisingą pusę? Į saulę? Į šviesų rytojų judam. Nusprendėm kardinaliai pakeisti vietą. Panašu, kad žuvies aktyvumas nulinis ir labai sudėtinga, kai nu, išgrėžiu ten 20-30 ekečių ir nesulaukiu nei vieno kibimo. Na, vos vienas kitas ešeriukas užkimba. Nėra už ko užsikabinti visiškai. Tai galvojam, ne, bent jau turim keletą taškų šiek tiek kitam regione ir pabandysim tiesiog. O ką gali žinot? Panašus jau į ešerį šiek tiek. Tokie jau atsargūs tie kibimai. Kertinė pasikerta. Tai vienas iš būdų dar kažką suvilioti. Yra užsidėti blizgutę ir toje kėtėjai. Pabandyt. Panašu, kad jis į tą beldimą, trankimą į dugną sureaguoja, bet absoliučiai nenori kažkodėl tai kipti. Ir nuleidus žemyn vat, blizgutę. Susivilioja. Va, vienas kibimas ir viskas. Ar čia tas lėgio kaita, ar kas? Būna mariose tikrai. Tokių dienų, kad... Kaip šiandien. Godžiai ir jie. Praktiškai visi pradėjom gaudyti tik su blizgutėm, nes vienam kitam vis po truputį atsišaukė, pabeldė su velniu. Jurokas iš vis jau net nevelniauja, tik tai blizgė mėto. Saulius irgi. O, ir aš užsidėjęs. Oba. Ir va. Oba. Dar vienas. Nu va, toks marinis dryžiukas. Bet ir to dydžio trūksta šiandien. Tie didėjai matyt dar įnoringesnė. Šitus sudar vat, pavyksta iškrapštyti. Vieną kitą.
Taip, velniuk. Nenabenori. O žiūrėk, geltonuoja, žiūrėk, algi. Matai apačioj? Aha, tai kyla. Opa. Bet čia man patiko tas variantas. Ateik, va, pažiūrėk, kaip ant dyperiuko matosi kliovas gražiai. Pamačiau tą storesnę juostą, pauzę padariau. Bam, tyra. Opa. Opa. Oh. Ana patinio. Nu va, tai manau galim čia po tų kelių žuvų šiek tiek pakalbėti apie velnius, apie jų rūšis. Jeigu, nežinau, ar atkreipė dėmesį, pradėjau žvejybą su standartiniu kuršmariniu velniuku, du raudoni šokliukai tiesiai ant valo ir viršui dropšotinė guma. Po geros valandos pastebėjau, kad na, nesiteisina ta sistema. Reikia kažką keisti ir tikrai daugumai žvejų žinoma, kad nu, realiai velniui dvi spalvos tokios yra pagrindinės. Tai yra raudona ir rožinė, pinkas vadinamas. Tai sekantis velniukas, kurį užsidėjau, būtent buvo rožinių atspalvių. Ir na, panašu, kad šį kartą šiek tiek kitokia sistema. Apatinis, kaip matot, šokliukas vadinamas, kuris ant valo. Ir du ir dvi, ir du guminukai. Tai gali būti muselės rožinės, ar ne, būtent ant laisvo jau kabliuko. Kas dar apie velnius? Atkreipkite dėmesį, na, būtent kuršių mariose mes kažkaip, nežinau, bent jau mano aplinkos bičiuliai, mažai gaudo man to vadinamo velnio, kur prieš vino du kabliukai būna. Kodėl tokia tradicija susiklošius, negaliu pasakyti. Kauno mariose atsimenu dar anais laikais, kai gyvendavau Vilniui, būtent gaudydavom su tokiais velniukais, na, o čia daugiau mėgstami yra ir turbūt ne veltui, nes ne aš vienas taip gaudo, tikrai daugybė žvejų, daugiau mėgstami vadinami šokliukai, kurie laisvai juda ant valo ir būtent tas jų leidimas į žemyn ir vilioja žuvį. Tai va, ką norėjau pasakyti? Norėjau pasakyti tą, kad na, reikia turėti skirtingų variantų, skirtingų spalvų, guminukai, muselės, šokliukai, raudona, pinkas, galbūt dar kažkas kažkokiu yra spalvų atradęs, bet faktas tas, kad na, su vienu velniuku
tikrai neapsėsi ir reikia turėti daugiau skirtingų variantų, nes esant neaktyviam kibimui, kaip šiandien iš esmės yra, na tikrai čia nepuola kipti iš kiekvienos eketės, ir jie negrėžiai, vienas kitas atsišaukia. Tai būtent esant neaktyviam kibimui reikalinga yra turėti daugiau skirtingų variantų tam, kad dienos eigoje atrastum tą, kuris veikia. Bet čia tokia žvejyba, kaip ir su visais kitais masalais, taip ir su šitais. Žiūrėsim, draugai pagauna ir ant blizgutės vieną kitą. Kaip tas keisis jų aktyvumas bėgant dienai, bus matyt. Kol kas žvejojam, tęsim žuklę, mėgaujamės realiai geru oru. Šalta, bet vėjas nedidelis, silpnas, tai tikrai fantastiška. Nelabai aišku, kiek čia tas ledas dar laikys, panašu, kad į prognozes pažiūrėjus ne per ilgiausiai. Galbūt jau kai šitą laidą žiūrėsit, ledo Kuršių Mariose nebus, na, bet mes turėjom tai padaryti. Atvyk čia ir pagaut Kuršių Marių ešerį. Pirma dienos pusė, rytas, iš tikrųjų gana ankstyvas, anksti atvažiavom. Negaliu pasakyti, kad neblogai kibaliojosi ant velnio. Kibaliojosi, šiek tiek. buvo galima vieną kitą pagauti. Tiesa, ir velnę reikėjo pakeisti, ir šokliukus iš raudonų pereiti į rožinius. Na, žodžiu, labai labai reikėjo pasistengti. Nors ir kaip tikėjomės didesnio ešerio aktyvumo, tačiau žvyba yra žvyba. Kaip visada, kai reikia filmuoti laidą, tai oras keičiasi, tai slėgis, o galbūt tiesiog to žuvies neradom. Sunku pasakyti. Bet taikėmės prie situacijos kaip išmanydami ir antroji dienos pusėj, sulaukdami vienoje kitoje ketėjai kažkokio tai susidomėjimo į velnę. Ar dyperis parodydavo, kad priartėja šerys, bet neima velnio šokliukų. Dėjom blizgę, galų galiai draugai ir bičiuliai iš vis gaudė tik ant blizgės antroji dienos pusėj. Na ir dar vieną kitą ešeriukštį pavyko iškrapštyti. Ir galima sakyti, kad bendrai paėmus žuklė buvo visai rezultatyvi. Labai daug šiandien mirkiau dyperį ir sakyčiau, kad pasiteisino, nes labai ilgai reikėjo ešerį prisikviesti. Ir stebėjau ekrane, žiūri, kas vyksta. Tokios eketės, kad įmerki echolotą, žiūri, kad kažkas tenai yra, tai nebuvo nei vienos per visą dieną. Beldi, ar ten blizgutė, kilnoji. Jau galvojau viskas, jau ir laikas eiti į kitą eketę, jau kažkas nusižiūrėjęs, jau grėši tuoj. O, atprisistato, kažkas pasižiūri. Dar šiek tiek palauki, tada jau pavilioji, baim kibimas. Ir va, taip, dar vis vieną kitą pavyko suvilioti. Gerai, velniai, blizgės. Visko reikia turėti, viską reikia naudoti, ypatingai tokiom dienom kaip ši, kai ešerys yra super neaktyvus. Ačiū bičiuliam, kurie man šiandien palaikė kompaniją. Ir nežinau, ar dar mes šiemet užlipsim ant Kuršių Marių, ar jau reiks laukti kitos žiemos. O kol kas jums sakau iki, susitiksim lygiai po savaitės tuo pačiu metu, o dabar keliamės į laivybos rubriką. Sveiki, gerbimieji laivybos mylėtojai. Vėlgi mes esam Vokietijoje, didžiausiame Düsseldorfo katerių ir jachtų pasaulyje. Laivų pasaulyje. Štai dabar mes esam plastikinių katerių nedidelių,
ežerų, pavadinkim, ir marių dydžio katerių salėse. Šioj vietoj matyt, kad tokie charakteringi segmentai, charakteringi brendai yra kaip pavyzdys šis, kurie turi tiek atvirus laivus, daugiau išdėstytus pikniko, pasibuvimo tikslais, arba kaip šitie du modeliai, kurie yra visiškai atviri ir gali būti montuojami su pakabinamais varikliais. Už sąlyginai mažą kainą tu gali nusipirkti pramoginį katerį, visai šeimai smagiai dūkti savaitgaliais ant vandens, suslydėm, sportuoti, turėti tokią mankštą ir pasikabinti pakabinamą variklę. Nauja ar ne nauja, ir tai yra tikrai, tikrai gan įkandamas sprendimas Lietuvos sąlygomis. Marios, jūros pakrantė, šitie kateriukai tikrai yra puikūs. Kitoje pusėje mes matome beveik tokius pačius modelius, tik tai jau jie turi kabinas priekyje, kajutytės. Be abejo, šitie modeliai jau yra labai labai retu atveju su pakabinamu varikliu, tačiau jau atsirado tokia galimybė ir jau jūs galite praleisti ne tik tai gražią dieną ant vandens, bet ir pasislėpti lengvai naktelį, kad negrįžti namo. Džiugu, kad prie veikinių katerių šeimos, kurie daro bangą, prisisiurbia specialias ertmes, prisijungia ir pigesni gamintojai ir jau išleido modelius, kurie daro bangą. Ir ką tai reiškia, netgi ežere arba mariose, netgi nesant bangoms, jis sukelia tokią bangą, kad jūs galite suslidėti, liknėti įvairiausius triukus laikydamiesi už virvės arba netgi ir be jos paleidus naudotis nesibaigiančią bangą. Gan smagus ir sportiškas užsiėmimas šėlioti gerų orų ant vandens. Dabar mes galime pereiti ir pažvelgti kitokį tipą laivelių. Laiveliai, kurie, tarp kitko, irgi yra labai, labai tinkantis mūsų kraštui, mūsų klimatui. Jeigu ten mes matėme katerius su vidinėmis kajutėmis, tai šiuo atveju mes matome kateriuką su kabina. Tai yra, būdami viduje, mes matome didžiulę apžvilgą, o ne įlindę į kajutytę. Ir galime pasislėpti nuo blogo oro, nuo saulės, ten turėti šiokį tokį poilsį, palsėti, pavalgyti ir šitaip leisti laiką. Kaip pavyzdys yra mažiausias modeliukas, 6,05 metro ilgio, galinis denis su sandariom durimis, patogų praėjimą į priekį, yra pakabinamas variklis ir puikus variantas jūsų šeimos pabuvimui ant vandens. O toliau modeliai tik didėja. Jie didėja savo masteliu, tiek išorė, tiek vidaus išdėstime. Jau ta kajutė nėra atvira, o jau užsidaro su durelėmis. Kituose modeliukuose jau po konsolėmis yra atskirta kabina tualetui su dušu. Štai matome, žmonės parodo, kaip yra uždaroma. Jau tokio mastelio 8-9 metrai laivas yra puikiai tinkamos mūsų vandenims. Mariams, Kauno, Elektrėnų, Kuršių mariams, priekrantėms pabūti. Toliau aš matau nuostabius katerius, kurie labai jau mėgstami mūsų žvejų. Šiuo atveju kajutės nėra tokios didelės kaip tos, kur skirtos daugiau šeimai. O čia yra jos daugiau pastumtos į priekį ir mes tokiu atveju gaunam labai didelį galinį denį. Visom žvejybinėm reikmėm susidėti dėžės, meškerės, meškerių laikiklį ant viršaus, apeinamas, iki priekio, aukšti bortai.
Antras valdymas iš lauko, taip pat labai patogu galimybė pasirinkti tokią opciją. Šiek tiek asketiškas vidus, jisai toksai yra labiau uždaro tipo, ne tiek daug komforto, bet pakankamas. Tačiau viską atperka geras dugnas, gero gamintojo, ilgamečių patikrintų inžinierių, ilgo pločio santykis ištestuotas ir gerai einantis ir patogi gera konfigūracija. Įsitraukiantis dušas, su kurio gali nuplauti tiek žuvį, tiek denį. Šoninėse dalyse yra atverčiami suolai susėsti arba užversti, jeigu reikia daugiau vietos. Ir sezonas nesibaigia net niekada. Ir didžiosios gražiosios trofėjinės lašišos jūroje velkiaujant iš tokių kateriukų pasigauna netgi prieš kalėdas. Gruodžio mėnesį, sausio, vasario ir iki tol, kol vanduo nesušyla. Taigi, tiek norėjau pasidalinti su jumis, pažvelgiant ir prisiliečiant prie vidutinės klasės kateriukų. Kateriukų, kurie gali plaukioti mūsų ežeriukuose, ar jie bebūtų visiškai atviri, atviro tipo, kas yra rečiau populiaru pas mus vandenyse. Vis tiek Lietuva yra gan šiaurės kraštas ir visi nori pasislėpti, ar tai būtų labiau su polinkiu į šeimos katerį, į dailesnių linijų, į tokį pasibuvimą su draugais, šeima, vaikais, ar labiau pakraipa būtų žvejybinė kelionė ir darbinis kateris ir pasirinkti, pasityrinėti pagal savo poreikius, paliekam be abejo jums. Tiek norėjau šiandien pasidalinti iš Düsseldorf didžiausios metų jachtų ir katerių parodos, o kitą savaitę mes eisime prie didesnių, gražesnių jachtų, kur jau yra ne dienos ar savaitgalio laivelis, o jau rimtesnis būtas ant vandens. Laukite tesnio. Smagaus plaukimo. Iki. Personaras. Geriausia dovana kiekvienam žvejui. Šiandien Kimba laidą remia katerių ir valčių salonas Laivynas.